Because normal sucks. Sveiki visi. Mes vėl su Mišin darysim treniruotę. Atvažiavom pas dar vieną jauną ir labai stiprią Klaipėdos kultūrizmo žvaigždę. Būsimą tikriausiai. Ir žiūrėsim, kadangi jisai važiuoja į Ranoldą neužilgo. Tai padarysim treniruotę. Žiūrėsim, kaip jaunimas auga, ką jie daro, ką jie valgo. Žodžiu, bus labai įdomu. Taip kad sekite. Šešis po 15, aš biškį vėliau prisijungiu, ne taip greitai, nes paforsavo biškį urimas, kol apšilo, kol ta, bet neatsiliekam, jau padarėm du pratimus po 6 serijas po 15, dabar irgi neatsiliks, bus labai labai įdomu ir sunku, nes aš biškį daugiau svėrėjau negu urimas, ir aš biškį mačiau sportuoju negu urimas. Ačiū, šneikėjau, sunku pasivyti jaunimą, bet reikia. Karšta, nėra kam kvėpoti, viskas skauda, viską gelia, nu ką darysi.
padarėm treniruotę. Buvo labai iš tikrųjų įdomu, kadangi intensyvumas visai kitoks, aš pripratęs iš tikrųjų prie kitokių treniruočių, kadangi biškį riebus esu, Aurimas jau ruošęs, tai ne tiek riebus, tai dėl to truputėlį skiriasi mūsų intensyvumai, bet aš kaip ir neatsilikau, vyresnioji karta, o jaunesnioji karta, aišku, rodė man pavyzdį, kaip ir turėtų būti. Tai va, ir standartiniai, aišku, tikriausiai paprasti visiems įdomus klausimai, kadangi jaunas pats esi ir kada pradėjai sportuoti ir kas tave atvedė, tarkim. Na, pradėjau sportuoti kažkur 14 metų, bet viskas prasidėjo, žinai, namuose, turėjau du gantelius. Nu, tėvas buvo parvežęs iš savo brolio, tokie ten 8 gal kilogramai ir visą darydavo atsispaudimus, su ganteliais, bica, nu ką gali, žinai, su ganteliukais. Eidavau mokyklą, galvodau, nu, bankė bus didžiausia, žinai, iš klasiokų, tai patai. Ir po to pradėjau eiti į apelsiną, kai pradėjau eiti į kitą mokyklą, gimnaziją. O tada pradėjau eiti į apelsiną, nu ten buvo kaip pati pradžia, žinai, pačios pirmas štangos, viską. Ten pradėjau eiti metai du kažkur, net 2 metų nebuvo. Po to draugas pasiūlė vasarą nueiti į šitą klubą. Jėga ir grožis, kuriame dabar sportuoju ir geriausiai rezultatai. Tai va, taip ir gavos, atėjau. Iš pradžių ir kaip ir nenorėjau, nes aš kažkaip nekeičiu tų vietų. Ai, kažkokia nesąmonė čia buvo, žinai, bet va, nepasigaliau, atėjau. Ir nu, viskas prasidėjo nuo čia. Bet tai ganėtinai mažas startas, iš tikrųjų, ta prasme, stažas ir didelis progresas. Iš tikrųjų, išduosiu paslaptį, kad Aurimas masės periodo valgo kilogramą ryžių, kas yra tikriausiai neįmanoma ir tas skaičius tiesiog yra, nežinau, kosminis kažkoks, kadangi aš tikriausiai suvalgau 4 kartų mažiau, nes man neina jų įkišti, bet nu, kas nori padaryti formą, kas nori būti pirmas, tai aišku, turi viską, valgyti labai daug, kadangi mityba pagrindinis dalykas. Ir tarkim, žinau, kad pas tave va, teminį maikutį šiandien, ne vien šiaip užsidėję, vienai teminė, kadangi liko 6 savaitės išduosiu paslaptį ir 6 savaičių. Aurimas važiuoja mūsų klaipėdėtis iš jaunimo, vienas važiuoja į Arnoldą. Ir be abejo. Kaip nuotaikos, kaip pasiruošimas vyksta, ar viskas palei planą? Kol kas viskas palei planą, viskas einasi gerai. Labai džiaugiuosi, kad bus tokia galimybė nuvažiuoti į Europą, parodyti save, pačiam net pažiūrėti, kaip atrodo prieš kitus. Labai tikrai įdomu ir tas netgi dalykas pat labiau stumia į priekį. Taip, kad, žinai, noris ir parodyti lietuviams, kad iš ko lietuviai drėpti ir, žodžiu, parodyti, ką Klaipėda turi. Ja, čia bus didelė paspirtis, iš tikrųjų, no. Toksai motyvacija, kad reikia savo... Va, Švarcą pamadino. Savo miestą atstovauti. Ir gal tikriausiai irgi keletas standartinių tokių, kad, tarkim, maisto papildai, kadangi labai daug kas klausia, labai daug kam įdomu, tarkim, ar kažką tai vartoji, ką vartoji. Ir kada, gal aš sakyčiau, gal netgi top 5 tavo mėgstamiausių. Arba, tarkim, tavo tokių svarbiausių, kaip tu manai. Na, patys svarbiausia, kokia būtų baca, amino rūgštis, proteinas, geras proteinas. Glutaminas, taip pat gali per va dabar, kai ryškinimi, termogenikus daugiau gerti. Nu, bet žodžiu, va, mano būtų pats asmeniškai visada, kur geriu BCA, amino rūgštis, proteinas. Nu, kaip ir daug aš čia negeriu. Vitaminai, va, kad būtum sveikas kaip ridikas. Na, reikia būti sveikam kaip ridikui. O tarkimo mitybos tavo rutina keitėsi labai stipriai, ar tu tiesiog kažką tai tokio kardinalus buvo pokyčiai, ar... Na, tarkim, masės periodų ir pasirašymo, kadangi paskutinis startas buvo ne taip ir senai, tarkim, pavasarį. Jo, pavasarį. Ir buvo labai mažai laiko, tarkim, užaugt ir vėl... Ir vėl. Jo, tai čia toksai, ar buvo didelis, tarkim, šokas, ar daug pridėjimais, ar daug atimiai, kaip? Nu, kaip ir nebuvo, matai, čia buvo mūsų... Kokia esmė, kad labiau susikoncentruota forma padamu už padaryti, gerą formą. Tai kaip ir maisto daug ir nebuvo pakeitimų, aš ir neauginau, va masės pats matai, kad ryškinu kaip ir. Tai kad ir skiriasi kažkiek, kad va, anglių mažiau valgai, bet viskas gerai, kad, nes taip ir reikia, dar visi žino, masės daug anglių, ryškinimas mažai anglių, nuotaikų nebebūna. Visi žino, bet nieks nedaro, kadangi ne visiems išeina suvalgyti tiek daug, kiek reikia. Nu ką, linkim tavo sėkmės, iš tikrųjų stebėsim tavo progresą, stebėsim tavo, tarkim, formą ir manau, kad dar susitiksim prieš startą į Arnoldą. Be abejo. Dėkui tau už trenkę, dėkui.